Prieš jūsų akis Nemakščių seniūnas Remigijus Laugalis, sveiki. Labas. Ir rytoj Lietuvos gimtadienio proga jūsų seniūnijoje yra numatomas grandiozinis įvykis, šventė. Ir Nemakščiai, šiemet Nemakščiai yra oficialiai paskelbti mažąją kultūros sostinę 2022. Kviečiame nemakščiškius, kurie užaugo, kurie gyveno, kurie yra pasklidę jau po visą Lietuvą, po visą pasaulį. Kviečiame juos atvykti, kviečiame Raseinių rajono gyventojus. Nesigailėsit, bus graži šventė, prasidės bažnyčioje, bus ten naujai šauliai, bus duos priesaiką ir po to pašventins kunigas vėliavas Nemakščių miestelio herbu ir jas išdalinsime centro gatvėse gyvenantiems žmonėms, kurie žadėjo visus metus pakabinti prie savo namų ir jos kabės visus metus, kol Nemakščiuose vyks mažosios kultūros sostinė renginiai. Ir renginiai ne tik rytoj, bus taip pat ir visą vasarą. Grupėmis atvažiavę galėsit pavažinėti, jūs pavėžios muziejuko savininkas Leonas Tamulevičius su aštuonračio vežimu. Taip pat rytoj koncertuos 16 valandą ir Nemakščių vyrai, ir Nemakščių kultūros centro šokėjai. Taip pat bus profesionali muzika koncertas ir jūs visi atvykite Nemakščiai. Tikrai yra tikra ta žodžio prasme mažoji kultūros sostinė ir jūs nenusivilsite.